Laisvosios rinkos logika. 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 Aš užaugau ankstyvais neoliberaliais 2000-aisiais sovietinėme pastate Klaipėdoje. Čia aš kartais miegodavau balandinėje, tokiame mažame kambarėlyje, kurį mano tėvai sukonstravo palubėje mūsų prikimštame bute. Pro balandinės langą žiūrėdavau, ką žmonės dirba visą dieną. Dabar aš ir vėl pro tą langą žiūriu. Žmonių darbai, pasirinkti ar ne, nuolatos keičia jų tapatybės ir pasaulio suvokimą. Darbas – tai reali vertės abstrakcija, taip pat kaip ir kapitalas ar prekė. Nors šios abstrakcijos ranka neapčiuopiamos, jų poveikis materialus ir struktūrinis. Mes kiekvieną rytą atsikeliam ir visi kartu jas verčiam realybę. Šiose video esė aš vaizduoju, kaip darbas ir nuosavybė suformavo geriausiai mano pažįstamus žmonės, artimiausius mano šeimos narius. Laisvosios rinkos logika. Laisvosios rinkos logika. Praeitoje video esė aš nupasakoju savo tėvo darbingumo ir nedarbingumo nuotykius. Šioje aš papasakosiu, kaip mano teta visiškai susitapatino su savo darbu. Kaip ir mano tėvas, mano teta praleido didžiąją savo gyvenimo dalį Klaipėdoje, kur ir aš užaugau. Didžioji dalis jos veiklų ir darbų buvo susijęs su uostu ir jūra. Kitaip nei mano tėvas, mano teta sugebėjo išlaikyti stabilumą per Sovietų Sąjungos žlugimą, neoliberalaus kapitalizmo sistemos kūrimą ir 2008 metų finansinę krizę. Ji taip pat nusprendė prisimti atsakomybę auginti mane. Jos darbingumas užtikrino visos mano šeimos finansinį stabilumą. Apie mano tetos gyvenimą galime klausti. Dirbame, kad gyventume, ar gyvename, kad dirbtume? Jau vaikystėje mano teta norėjo būti teatro aktorė. Ji nepateko tarp Klaipėdos dramos teatrų rengiamų studentų dėl muzikinių gabumų trūkumo. Nors ji negalėjo tapti profesionalia aktore, teatras liko jos gyvenimo dalimi. Vėlyvais 80-aisiais ji prisijungė prie vietinės mėgėjų teatro grupės, veikusios Žvejų rūmuose. Iš pradžių uosto kompanijai, o paskui savivaldybei priklausančiame kultūros centre, pastatytame už žvejų pinigus. Čia jie vaidino spektaklius ir organizavo naujųjų metų šventinius renginius, taip vadinamas eglutes, didelių sovietinių įmonių personalo vaikams. Vėliau, jau nepriklausomoje Lietuvoje, teta prisijungė prie rimtesnės Klaipėdos pilies teatro grupės tame pačiame kultūros centre. Tokia galimybė atsirado, nes viena aktorė išvažiavo skinti braškių prieš pat gastrolių pradžią ir mano teta jau turėjo pažinčių su kitais aktoriais. Pigios uogų skynimo darbo jėgos eksportas iš Baltijos į Skandinaviją jau buvo prasidėjęs. Po gastrolių tetai buvo pasiūlyta trupėje pasilikti. Tai ir pasiliko. Buvo 1994 ir jai buvo 38 metai. Galimybės, arba tai, ką galėtume pavadinti sėkme, mano tetos gyvenime buvo dažniausiai susijusios su jos socialiniu kapitalu. Kaip apibrėžė sociologas Pierre Bourdieu, socialinis kapitalas – tai realių ir potencialių išteklių susijusių su ilgalaikiu santykių tinklu visuma. Sovietinė sistema visada labai rėmėsi neformalia socialinė ekonomika. Tačiau tai nepasikeitė su neoliberalaus kapitalizmo pradžia. Pasikeitė pati formuluotė. Tavo tinklas yra tavo didžiausias turtas. Šios logikos įsisavinimas tikrai padėjo per pereinamąjį laikotarpį. Naują teatro grupę sudarė atsidavę mėgėjai ir retkarčiais pasirodantis profesionalūs aktoriai. Mėgėjai už spektaklius pinigų neuždirbdavo ir dažniausiai juos kviesdavo savo draugus ir pažįstamus. Svetimi žmonės bilietų beveik nepirkdavo. Bet apie 2000 metus jį pradėjo vaidinti kalėdiniuose spektakliuose vaikams, už kuriuos gaudavo pinigų ir juos entuziastingai išleisdavo kalėdų dovanoms mano šeimai.
Per keletą visiškai išsekinančių, bet ekstazės kupinų dienų ji uždirbdavo savo pačios susiorganizuotą 13 algą. Vieną teatro sezoną ji tiesiog nebuvo pakviesta dalyvauti. Ir tokia buvo spektaklių pabaiga. Tai galėjo būti susiję ir su jos amžiumi. Jai buvo 52 metai. Nors spektakliai buvo daugiausiai neapmokami, ji rado būdą pamiršti rūpesčius ir išsaugoti savo meilę teatrui. Kol ji turėjo šią galimybę, ji priėmė ją kaip dovaną. Kai mano teta buvo dar visai jauna, jis sakė, kad gali būti bet kuo, tik ne mokytoja. Abu jos tėvai buvo mokytojai ir tai buvo prakeiktas kelias. Vietoje to, įkvėpta savo literatūros mokytojos, ji norėjo būti lituanistė. O jos rusų kalbos mokytoja jai sakė, kad duos prišikti kepurę, jeigu jinai įstos į Vilniaus universitetą. Tai ji įstojo. Buvo 1974 metai ir jai buvo 18. Baigusi studijas, ji tikėjosi gauti paskyrimą mokslininkė Vilniuje. Vietoje to ji gavo tai, ko norėjo mažiausiai. Ją paskyrė dirbti mokytoja į mažo miestelio mokyklą. Būtų ji ten ir dirbusi, bet jos teta, stomatologė, taisė švietimo skyriaus vadovo dantis. Dėl tų dantų mano teta buvo paskirta į savo gimtąjį miestą Klaipėdą, į savo buvusią mokyklą. Iš šios mokyklos ją greit atleido. Už tai, kad ji žaidė futbolą su vaikais vilkėdamas sijoną. Tai buvo visiškai nepriimtina jaunai mokytojai TSRS. Ką žmonės pagalvos? Ryžtingai nusiteikusi, ji tuoj pat surado kitą darbą profesinėje mokykloje šalia geležinkelio. Čia ji praleido 4 metus iš visos širdies aptarinėdama literatūrą su automechanikos studentais. Šioje mokykloje ji taip pat susidūrė su sovietinės socialinės struktūros palaikymo mechanizmais. Pagal sovietinį administracinį stilių buvo labai svarbu didelėmis aiškiamis raidėmis parašyti tėvų darbovietę šalia studento vardo. Pažymiai taip pat buvo iš anksto nuspręsti pagal socialinę padėtį. O jei buvo kokių nors neatitikimų, mokytojas pasimdavo tos pačios spalvos tušinuką ir pasirūpindavo, kad egzamine būtų surenkama tiek taškų, kiek buvo iš anksto nuspręsta. Po 4 darbo metų jos kolegė, vyresnė mokytoja, jai gana aiškiai pasakė: eik lauk vaikeli, kol dar gali. Ji taip ir padarė ir daugiau niekada nebebuvo mokytoja. Buvo 1983 metai ir jai buvo 27. Čia ji gavo laikiną darbą pavaduoti į motinystės atostogas išėjusią darbuotoją. Būdama inspektorė, teta registruodavo gimimus, santuokas ir mirtis. Reikėjo dirbti daug emocinio darbo. Jei verkdavo giminaičiai, ji irgi prisijungdavo. O kaip ceremonmeisteriai, jai tekdavo ganyti begalę iki kliedėjimo susijaudinusių jaunavedžių porų, kad jie šiaip netaip pasirašytų santuokos dokumentus ceremonijų salėje. Atlyginimas buvo niekingai mažas, bet dėl šių pareigų ji galėjo padėti mano tėvams su jų santuokų dokumentais. Šiame darbe ji taip pat išmoko greit spausdinti rašomąją mašinėlę, o šis įgūdis jai buvo būtinas visą likusį gyvenimą. Po to, kai 5 vaikų mama grįžo į darbą, ji ten pasiliko kaip ceremonmeisterė. Avis jie ganė 10 metų iki 1993. Jai buvo 37. Ji gavo vertėjos darbą žinybinėme uosto bendrovės laikraštyje dėl atsitiktinio pokalbio metrikacijos biure. Laikraštis buvo skirtas žuvininkystei ir žvejų problemams, kuriomis ji buvo nei kiek nesusidomėjusi. Netrukus po nepriklausomybės atgavimo mano teta tapo vykdomąja sekretorė, nes praeita pabėgo į Kanadą kelionėje įmonės laivu. Dabar ji buvo atsakinga už visus laikraščio vidinius reikalus.
Prieš tai uosto įmonės žurnalistai dažnai rašydavo ir siųsdavo reportažus iš veiksmo vietos, siūbuojančio žvejybinio laivo. Mano tetai tapus vykdomąją sekretorę, vietinė administracija pradėjo nerimauti ir klausinėti, kaip jūs rašote apie jūrininkystę, kai visi jūsų darbuotojai krante. Kažkas turėjo plaukti į jūrą. Spaudžiama savo viršininko, ji pati pasisiūlė, tikėdamasi, kad vėliau ją pakeis kas kitas. Drąsesnių neatsirado, tai mano tetai teko išplaukti. Iš šios kelionės ji uždirbo daugiau pinigų, nei, kaip žioptelėjęs pasakė mano senelis, aš kada nors esu matęs. Grįžus iš klajonių, ji rado mano šeimą nepavydėtinoje finansinėje padėtyje ir nusprendė juos remti. Tačiau sausumoje ji negalėjo rasti savo vietos ir po 2 metų vėl išplaukė. Netrukus po grįžimo įmonė bankrutavo, o laikraštį jie uždarė dar anksčiau. Nepriklausoma Lietuva neturėjo tarptautinių žvejybos kvotų ir leidimų, o didelio laivyno priežiūra buvo labai brangi. Apskritai, panaudoti sovietinių laikų paliktą infrastruktūrą buvo sudėtinga, dėl masto neatitikimo ir dėl mažo konkurencingumo tarptautinėme lygmenyje. Uosto įmonė taip pat trūko savų specialistų, o ir ankstesnės centralizuotos tiekimo grandinės dabar buvo nutrauktos. Per nesutarimų klegesį įmonės turtas buvo neatsakingai išgrobstytas. Laivai buvo supjausti į gabalus dėl metalo, o naudingi žmonės gavo ypatingus pasiūlymus. Tai įvyko dar prieš nacionalinio lygio privatizaciją, bet buvo tarsi prognozė. Godumo buvo visur pilna. Taigi mano teta atidavė raktus ir išėjo. Buvo 1994 ir jai buvo 38. Ji niekada nesvajojo būti, tačiau visada buvo. Po to, kai uosto kompanija bankrutavo, mano tetai reikėjo darbo ir ji rinkosi tarp 2 dienraščių – amžinų konkurentų. Ji pasirinko geresnį atlyginimą. Tame pačiame laikraštyje ji pradirbo daugiau nei 30 metų. Šioje darbo vietoje ji pradėjo naudotis kompiuteriu, bet išskyrus Wordo programą, jis niekada netapo jos komforto zona. Ji pradėjo rašydama straipsnius apie žuvininkystę, bet netrukus jai teko įtraukti į savo repertuarą uostą, ekonomiką, politiką ir įvairius vietinius rūpesčius. Nors jos laikraštis daugiausiai dėmesio skiria miestui, ji nemažai keliavo. Dažniausiai lankėsi kituose uostamiesčiuose ir neretai kelionės metu likdavo uosto teritorijoje, bet tai vis vien leido ją išvysti tai, ko ji nebūtų galėjusi pamatyti TSRS laikais. Kaip žurnalistė, ji taip pat gaudavo kvietimus į muziejus, restoranus bei renginius. Šiuose kontekstuose ji patirdavo savotišką socialinį mobilumą. Tokios patirtis buvo pernelyg brangios nemenkai daliai gyventojų, ypač pirmaisiais nepriklausomybės metais. Maždaug tuo metu ji nusprendė pilnai finansiškai remti mano šeimą ir ėmėsi mano globėjos vaidmens. Šiam vaidmeniui atlikti ji pasikliaudavo ir naudodavosi savo darbu bei socialiniu tinklu. Pavyzdžiui, aš po pamokų dažnai leisdavau laiką jos darbovietėje. Vieną kartą jos darbas net padėjo mums išvykti atostogauti į Turkiją. Iš dalies ji ten ir laikėsi dėl šių svarbių oficialių ir neoficialių socialinių privalumų. Mano teta taip pat buvo vietinės Marinistų žurnalistų sąjungos ir didesnės nacionalinės žurnalistų sąjungos narė. Dėl šios narystės ji galėjo mane vežioti keliones po Lietuvą, be didelių išlaidų. Ir savo darbe, ir sąjungose ji taip pat rado savo bendruomenę. Riba tarp asmeninio gyvenimo ir darbo išnyko. Šių 2 sričių susiliejimas yra neoliberalaus kapitalizmo dalis, bet nėra išskirtinis jo bruožas. Kas yra specifiška, tai kad savokos kaip bendruomenė ir lankstumas yra naudojamos ir privilioti, ir tvirčiau pririšti darbuotoją. Kiek aš atsimenu, mano teta visą laiką rašydavo per savaitgalius ir per šventes. Kaip žurnalistė ji turėjo labai daug pažinčių ir dėl šios priežasties darbas dar giliau skverbėsi jos kasdienius socialinius santykius. Ir tai buvo tik vienas iš būdų, kaip darbas ją laikė nuolatinėje budrumo būsenoje. Dėl streso ir tempo ji kartais surūkydavo po pakelį cigarečių per dieną. Ir viskas vis tik buvo gana stabilu, kol...
Skirtingai nei mano tėvas, mano teta nebuvo atleista. Ji iš darbo išėjo pati, bent jau oficialiai. Kai redaktorius paklausė, kodėl, ji atsakė dėl šeimos. Jos alga buvo sumažinta iki 600 eurų ir šios pinigus ji turėjo paskirstyti visiems namiškiams. Iš tiesų, darbe ji pasiliko, bet ėmėsi dar 3 darbų ir tapo jos 4 darbai buvo atstovės spaudai valstybinėje įmonėje susijusioje su laivininkystė, žurnalistė viename laikraštyje, žurnalistė antrame laikraštyje, žurnalistė transporto žurnale. Ji nekentė valstybinio darbo, nes jis buvo pilnutėlis šūdmalos. Davidas Graeberis aprašo įvairius šūdmalos darbų pobūdžius ir šios darbus atliekančius žmonės. Daugumą jų galima lengvai atpažinti šioje valstybinėje įstaigoje. Jos viršininkas atrodo buvo brigadininkas. Jo užduotis buvo organizuoti kitų veiklą, nors jie galėtų susitvarkyti patys ir kurti naujus šūdmalos darbus. Mano teta ir kiti darbuotojai buvo pakalikai. Jų pareiga buvo tiesiog būti pavaldiems. O pats darbas buvo varnelių žymėjimas. Tai veikla sudaranti įspūdį, kad kažkas daroma. Kai kurie darbuotojai kartais imdavosi iniciatyvos papildomai reguliuoti ir tikrinti ir taip beprasmiškus ofiso procesus. Tai būtina, kad galėtum pajusti nors kokį tiesioginį poveikį savo aplinkai. Mano teta pridavė pareiškimą, norėdama išeiti iš darbo likus vos 2 savaitėm iki sutarties pabaigos, bet buvo paprašyta pasilikti bent iki tol. Dažnai juk tai būna, kad viršininkas nenori sumažinti savo pakalikų skaičiaus, nes tai tiesiogiai susijęs su jo pozicija įmonės hierarchijoje. Kiti 2 darbai, kurių jį ėmėsi, buvo nepastovus, nesaugus, bet vis padėjo finansiškai. Antrinis laikraštis nepratęsė jo sutarties, o iš transporto žurnalo jį pati išėjo. Buvo 2010 ir jai buvo 54 metai. Ji niekada nesvajojo būti, tačiau visada buvo. Kai šalies ekonomika šiek tiek atsigavo, ji galėjo grįžti dirbti pilnu etatu savo pagrindinėme darbe. Tačiau dabar tai buvo visiškai kitokia įmonė. Anksčiau jos laikraštis galėjo garantuoti stabilius atlyginimus, o dabar jie perėjo prie mokėjimo už straipsnį, prie taip vadinamos 0 valandų sutarties. Bet man kinkos virpa. To pasekmės buvo įvairios. Padidėjo vidinė konkurencija ir pagreitėjo straipsnių rašymas. Taip pat sumažėjo kokybė ir buvo pridėtas papildomas neapmokamas darbas susijęs su savikontrole. Tai tiesiogiai įvedė laisvosios rinkos logiką. Tie, kurie buvo pasirengę dirbti iš visų jėgų, galėjo ir daugiau uždirbti, o tie, kurie atsiliko ir buvo palikti pakelėje. Didesnė rizika, didesnis atlygis, jokio saugumo. Žinoma, tai buvo susiję ir su skaitmeninimu, ir su vis didėjančia greitų reportažų internete svarba. Internete laikas tarp straipsnio parašymo ir publikavimo sumažėja iki paradoksalaus 0. Bet mano teta vis dar rašo. Rašo tiek, kiek tik sugeba. Mano teta sakė, kad dirbs iki tol, kol mano tėvas gaus pensiją. Dabar jie abu gauna pensiją ir jį dirba toliau. O ką daugiau daryti, atsigulti ir į lubą žiūrėti? Tas pats ir tas pats. Tėti, reikia įkeisti. Į gyvenimą dar reikia keisti, ne filmavimą. Mano teta serga reta neurodegeneracinė liga, vadinama amiotrofinė lateralinė sklerozė, dėl kurios jos motoriniai neuronai nuolat silpsta. Dėl šios ligos jį rašo straipsnis namuose. Anksčiau, kol dar tik galėjo, jie eidavo į darbą su ramentais. Dabar namie jie turi naują stalą, kurį galima pakelti arba nuleisti, ir naują kėdę, kurioje gali patogiai sėdėti. Abu mano tėvai jai padeda ir ją slaugo. Visai neseniai mano teta buvo apdovanota už indėlį į žurnalistiką. Tai buvo pripažinimas už gyvenimą praleistą rašant. Marksistinis teoretikas Jasonas Reitsas tiksliai pastebi, kad kapitalizme darbas visada veikia kaip ideologija.
Taip yra todėl, kad jis glaudžiai susijęs su intimiausiais mūsų gyvenimo aspektais, tokiais kaip poreikiai, norai, kančios ir džiaugsmai. Dėl šių sąsajų darbas priimamas ne kaip ekonominė struktūra, o kaip neatskiriama gyvenimo dalis. Darbo santykiai nemažiau kuria subjektyvumą nei prekes ar kapitalą. Greberis nurodo 2 pagrindinės priežastis, dėl kurių žmonės laiko savo darbą naudingu. Jie uždirba pinigų reikalingų jų egzistavimui ir jų darbas turi kažkokią socialinę naudą. Mano teta uždirbo pinigų ne tik savo, bet ir mano visai šeimai. O dėl socialinės naudos ji gali papasakoti daugybę istorijų, kaip jos reportažai tiesiogiai paveikia kažkieno kasdienybę. Tačiau naudingumo kaip savokos neužtenka, kad visiškai apibūdintume ideologinį ryšį su darbu. Darbas laikomas vertybė pats iš savęs. O kapitalizme daugeliui atrodo, kad nuoširdus darbas duoda jiems nors bent kokį šansą išlikti, kaip sako ir mano teta. Nors visiškas susvetimėjimas atima bet kokį prasmės jausmą, o nuolatinis nestabilumas verčia jaustis desperatiškai ir beviltiškai, toks glaudus ryšys taip pat kelia pavojų būti išnaudojamam, ypač keičiantis vertybių sistemoms. Kai pelno didinimo mechanizmas siekia keisti struktūrą, kuri ne tik garantuoja pragyvenimą, bet ir teikia prasmę, kaip turėtume priešintis ir gintis. Galbūt verta pagalvoti, kuo būtų buvusi mano teta, jei darbas nebūtų tapęs jos esybė. Jei darbas yra esminis veiksnys, kuriantis žmogaus tapatybę ir teikiantis prasmę kapitalizme, tai kaip jis gali keisti gyvenimą žmogaus esančią iš esmės už darbingumo sferos ribų? Kokią darbo formą sudaro religinė praktika ir namų ruoša? Kitoje video esėje aš apžvelgiu savo mamos gyvenimą. Iki pasimatymo balandinėje. Taurelės.